Dabartinė Rudnios bažnyčia pagal architekto Filipovičiaus Duboviko projektą iškilo 1910 metais. Jo statybą inicijavo tuometinis kunigas Stanislovas Micevičius. Iki 20-ojo amžiaus pradžios Rudne su aplinkiniais kaimais priklausė Nočios parapijai ir savo bažnyčios neturėjo. Kuomet Nočioje buvo pastatyta nauja mūrinė bažnyčia, Rudnios gyventojai senąją medinę Nočios bažnytėlę nupirko, parsivežė į Rudnę ir čia pastatė. Bažnyčios rąstai buvo sužymėti ir vietinių gyventojų pervežti su arkliais. 1910-aisiais lapkričio mėnesį buvo baigta statyba, tačiau naujai iškilusi bažnyčia buvo kitokia nei stovėjo Nočioje. Taip pradėjo kurtis nauja Rudnios parapija. Lenkų okupacijos metais šioje parapijoje persekiota lietuviška veikla. Nuo 1927-ųjų lietuviškai giedoti bažnyčioje leista tik kas antrą sekmadienį. Būta net kruvinų konfliktų tarp tikinčiųjų ir Lenkų valdžios pareigų. 2014 metais bažnyčia restauruota, o prieš tai remontas buvo atliktas tik vieną kartą, kai 1962-70 klebonavęs Norkūnas ją pats išdažė. Istorinio stiliaus Rudnios bažnyčia yra stačiakampio plano, dvi bokšti, vienos navos su prienaviu, daugiasienė apside, šoninėme fasade įkomponuota zakristija ir zakristija koplyčia kitame. Pastato fasadai apkalti medinėmis vertikaliomis lentomis, bokštai horizontaliomis, višlaitis pastato ir daugiašlaitis apsidės stogas bei bokštų šalmai, dengti skardos lakštais. Pagrindinį fasadą įrėmina du dvitarpsniai kvadratinio plano medinės karkasinės konstrukcijos bokštai puošti trikampiais frontonėliais. Panašios konstrukcijos tik gerokai mažesnis vieno tarpsnio bokštelis iškiręs virš presbiterijos. Visi bokštai ir pagrindinio fasado trikampis frontonas užsibaigia ornamentuotais kryžiais. Pagrindinį fasadą į du tarpsnius horizontaliai dalyja profiliuotas karnizas su stogeliu. Pastatą juose mediniai profiliuoti pastogių karnizai. Duris ir langus mediniai profiliuoti apvadai. Bažnyčios langai neogotikai būdingos smailėjančios arkos formos. Pagrindinio fasado pirmajame tarpsnėje įkomponuoti apskritos formos švieslangiai, zakristijų langai, stačiakampiai. Bažnyčios lubos dengtos medinėmis profiliuotomis lentomis. Didysis altorius – švenčiausiosios mergelės Marijos, nuolatinės globėjos su tabernakuliu ir skulptūra Agnus Dei, šešiomis skulptūromis ir trimis paveikslais. Pirmajame altoriaus tarpsnyje įkomponuotas švenčiausiosios mergelės Marijos snieginės paveikslas su dviem karūnomis ir aptaisais. Antrajame tarpsnyje paveikslas švenčiausioji mergelė Marija nuolatinė gelbėtoja su dviem karūnomis. Šoninis kairysis nukryžiuotojo altorius su nukryžiuotojo švento Kazimiero, švento Jono Nepomuko skulptūromis ir šventuo apaštalų Simono ir Judo Tado paveikslu. Dešinysis – švento Pranciškaus Asižiečio altorius su dviem skulptūromis ir Porciunkulės atlaidų sudeigimo šventam Pranciškui Asižiečiui paveikslu pirmajame bei švento Roko paveikslu antrajame tarpsnyje.